Sveiki bičiuliai, šį savaitgalį keliausiu prie vieno iš savo mėgstamų ežerų išbandyti naujos įrangos, tai samtelio žyfsui gaudyti. Ir jeigu pasiseks, na, bandysim gaudyti ant gyvos žuvelės. Tai vat, likite kartu. Susirišu, pasirašiu meškerę, bet tikriausiai, na, nieko nebus, reikės atgal. Ryštis ir tvarkytis ir net neteks jos pamirkyti. Namai kažkaip va taip pastatyti. Plazdena jos vėjas. Šitą pusę, šitą visą pusę prismėgiau kuolais, kad nekelt nuo žemės. Aš šitą paliksiu plazdėti. Ir visą kavą šitos visus susirinksiu irgi patentu. Jeigu iškristų rasa ar dar koks sniegas. Nes iš tikrųjų tai radau aš čia netoliese dar užsilikusio sniego. Nes prieš kelias dienas jis snygo. Tai va. Ar tai lapių, ar tai šernų, išrausta visur.
Vienas duobės. Čia vat irgi. Štai čia anksčiau atkurauga dabar medžiai. Statydavomės palapinės. Dabar per kelis metus čia jau nežinau. Tokio dydžio užaugo medžiai, gali realiai hamaką kabinti jau. Ne, bet pažįstamai pasikeitė vieta. Na štai, žvėrių takai. Tikriausiai elnio praeita. Dar vienas elnio pėdsakas. Čia gerą taką turi. Palei ežerą. Vat naktį tikiuosi sulaukti svečių. Tai paskutinį kartą, kai čia buvau, tai labai nepatenkintos lapės aplink lakstė. Urzgė, davės ten. Nu, atrodo kaip kokia, nežinau, pasiutlygė būtų, nu, sirgtų ir ten, nežinau, norėtų pagriebti. Tai va. Su žvejyba nekas gavosi. Galvojau, bent jau kelis žuvukus pagausiu. Ir bus, na, živsui. Angyvos, bet... Nieko panašaus. Na, kaip visada. Tikėjasi geriausia ir išeina šnipštas. Na, ką padarysi. Bent jau pabandžiau tą, na, samtelį, gripštelį. Tai, na, reikės įstobulint. Ta sistema kaip, na, ta vieta, kuri, ant kurios užsideda metalinio rėmo tas tinklas, nes, na, nelaiko ir tiek. Visa šiandienos diena tokia neišaušus, apsiniaukus ir vėjuota, su žvarbiu vėjum. Stovi prie skėčius ir man virš galvos. Dar geras kokius 20-30 centimetrų. Nors prie pat, vat. Tai vat. O jo. Vasara tai čia džiunglės. Kapitalios. Erkių. Belė kiek. Ir ne šiaip, o užkrėstų. Tikrai gali čia pasigauti egzotikos. Kėdutę sinešiu. Lygiai 9. Pavalgiu vakarienę. Vėjas nenurimsta. Šalta sėdėti. Tai... Ką, varysim mėgoti. Naktį žada -1. Bet manau, mėgmaišis atlaikys ir... išsimėgosi normaliai. Kelsios anksti iš ryto, dar sutemus, nežinau, apie kokią be 26, nes reikia pagauti 9 ryt... 9... 9... Tiek nusikaliu, kad vsio, jau neapsiverčia liežuvis. Kelsios anksti, nes reikia pagauti 9 ryto autobusą. Tai va, kai čia dar... Visą dieną šalta, belia kaip. Tai vat, visą dieną šalta, belia kaip.
pučia, traukia vėjas, tik sušyli atrodo. Ir iškart visą šilumą atima iš tavęs. Tai va, tikrai nekokia sunki diena. Tai va, nieko nepagavau su savo tuo samteliu, graibšteliu. Jeigu būčiau pagavęs, tikriausiai būčiau gaudęs ant žypso, ant gyvos žuvelės. Na, bet yra kaip yra. Reiks dar šiek tiek modifikuoti tą samtelį, nes, na, jis turi šiek tiek problemų. Tai va. Ir ką? Hamakas paruoštas miegmaišis. Varys miegoti.